Šiandien Panevėžio miesto žiniose matysite Vaiko teisių apsaugos tarnyboje įkurtuvės. Išrinktos gražiausiai tvarkomos rajono mokyklų aplinkos. Lėlių vežimo teatre turtingas naujasis sezonas. Savaitgalį mieste karaliavo stalo tenisas. Panevėžio miesto savivaldybės administracijos vaiko teisių apsaugos skyriaus specialistai gyvena įkurtuvių nuotaikomis. Iš senųjų patalpų, buvusių Respublikos gatvėje, keliamasi į naujas, esančias Sodros pastate. Džiaugiamasi, kad pagerės ne tik darbuotojų darbo sąlygos, bet ir pagalbos besikreipiantieji jausis gerokai patogiau. Kaip žinia, mūsų problemos, mūsų funkcijos yra daugiausiai šeiminiai santykiai. Santykiai šeimose su vaikais, su tarpusavio santykiai. Tai kiekvienas turime savų tokių kaip ir paslapčių, tai tos paslaptis, sakykime, tai jau bus sprendžiamas tiesiai su darbuotojo, ne su kitais dar esančiais specialistais kartu. Vaiko teisių apsaugos skyrius įsikūrė Sodros 2. ir 3. aukštuose. Atskiras įėjimas į skyrių bus pažymėtas nuoroda. Dauguma telefonų numerių išlieka tie patys. Noriu pasakyti ir priminti, kad tai bus adresas mūsų vasario 16:60. Nuo rytdienos mes jau tikrai būsim ten kiekvieną savo vietoje ir priiminėsim interesantus. Keičiasi vaiko teisių apsaugos skyriaus vedėjos teigimu tik buveinė. Ir tarnybos funkcijos, ir specialistų darbo organizavimo principai lieka tie patys. Ir toliau bus dirbama teritoriniu principu. Minint Tarptautinę mokytojo dieną, šiais metais tradiciškai bus pasveikintos ir apdovanotos tų Panevėžio rajono švietimo įstaigų bendruomenės, kurios geba puoselėti savųjų mokyklų aplinką. Ir jei Švietimo ir mokslo ministerijos paskelbtas švietimo įstaigų aplinkų konkursas apžiūra dar labai jaunas, jam tik 2 metai, tai rajone vykstančiam jau per 10. Mes dažniausiai atkreipiam didžiausią dėmesį, kokiegi pokyčiai įvykę mokyklose, kaip jie įtraukia mokinius į aplinkos tvarkymą ir ne tik, kad ten apsišlavimas, lapų grėbimas, bet kurti aplinkose erdves, sakykime, tam tikras, išklausyti vaikų pageidavimų. Taip pat per eilę metų pastebėjom, kad tikrai tampa ir profesionalesnis tas mokyklos aplinkos tvarkymas, nes jis planuojamas iš anksčiau. Yra Ramygalos gimnazija, sakykime, turi tokius ilgalaikius planelius pasirengę, kaip turi atrodyti jų aplinka mokyklos ir po truputį įgyvendina juos. Vertinimo komisija 2 kartus per metus, Liepos ir rugsėjo mėnesį aplankiusi visas švietimo įstaigas, nevertino tik 2 Raguvos gimnazijos ir Linkaučių pagrindinės mokyklos aplinkų. Dėl tebevykdomų pastatų renovavimo darbų visur kitur ypač žavėtasi paprastais, bet ryškiais ir funkcionaliais akcentais. Šiais metais mums labiausiai, gal ir gražiausiai ir daugiausiai atsinaujinusi pasirodė Krekenavos Mykolo Antanaičio gimnazija. Ten tikrai tokios erdvės nemažos, beje, kaip ir visų kitų rajono mokyklų, tikrai labai dideli plotai yra aplinkui mokyklas. Tai iš tiesų naujovių pas juos atsiradę yra tikrai ženklių. Taip pat Ramygalos gimnazija irgi, kaip ir minėjau, jie labai taip nuosekliai atsinaujina po truputį, bet tiesiog tikrai atsiveria tokios erdvės didesnės ir patogūs takai mokiniams, tiesiog kitai pasižiūrėta. Na ir šiais metais ypatingai pasitempusi yra Naujamiesčio vidurinė mokykla, iš vidurinių mokyklų ir gimnazijų, nes jie ir atsinaujino šiek tiek savo senųjų skulptūrų parkelį, naujų erdvių įsikūrė. Ar bus bent simboliškai, kaip kasmet kukliu piniginiu prizu apdovanoti laureatai, rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vyriausiosios specialistės Skaidrutės Kriukienės teigimu dar nežinia, bet galimybių ieškoma. Juolab, kad apdovanotieji gautus pinigus visuomet investuoja ne kur kitur, bet į tos pačios aplinkos gražinimą. Naująjį teatrinį sezoną pradėjęs Lėlių vežimo teatras žiūrovams be šiuo metu rodomų spektaklių ketina iki naujųjų padovanoti dar 2 premjeras. Tačiau šiuo metu intensyviausiai ruošiamasi miesto poetės Elenos Mezginaitės 70-ųjų gimimo metinių minėjimui. Vaidinsime 3 dienas, rodysime 6 spektaklius.
tai Elenos Mezinaitės pasaka, pagal Anderseno pasaką jinai parašė, Skiltų. Ir bandysime vaikus supažindinti su tuo. Trumpai prieš kiekvieną spektaklį rodysime filmuką apie Eleną Mezginaitę, kad vaikai bent jau įsivaizduotų, kaip atrodė ta poetė ir tiesiog, kad jos ir nepamirštų netgi. Nes kaip ten bebūtų, Elena mūsų teatrui parašė, beveik per 20 metų parašė 10 pjesių ir 10 pjesių buvo pastatyta mūsų teatre. Ta prasme, visą tai, ką jinai parašė, mes mūsų teatre ir pastatėm. Nors šiaip jinai parašė 11 pjesių, viena pjesė buvo parašyta Meno teatrui, bet nežinau, kodėl jie jos nepastatė. Bet tiesiog būtų įdomu ją paskaityti, ką jinai ten parašė. Be naujai statomų pjesių, Lėlių vežimo teatro artimiausiuose planuose Asitežo festivalis, įvyksantis spalį. Taip pat rengiamas įvykti ir į tarptautinį Lėlių teatrų festivalį Alytuje. Po naujų metų pavasarį turėtų įvykti teatre Respublikinis Molinuko teatro festivalis, tai visos Lietuvos mėgėjų teatro sambūris toks, kada visi suvažiuos čia pas mus į teatrą, į finalą, į baigiamąjį renginį. Turėtų režisierius Vitalijus Mazūras atnaujinti 2 labai senus spektaklius, bet kurie labai gražiai gyveno mūsų teatre tie spektakliai, tai Nykštuką Nos ir Anderseno pasaka Lakštingala, kurie dėl aktorių kaitos tiesiog buvo prapuolę iš mūsų repertuaro ir labai norime, kad jie grįžtų tie spektakliai, nes labai geri spektakliai buvo. Ir aišku, nusimato nemažas toks pasivažinėjimas ir į Ukrainą, ir į Baltarusiją, ir į Rusiją. Kviečia čia mus dabar ir į Daniją, taip kad kiti metai tokie truputėlį ant ratų bus. Tačiau ateinančios vasaros gastrolės žadamos visiškai kitokios. Tiesa, su vežimu, bet jį po 25 kelionių po Lietuvos miestus ir kaimus metų jau trauks nebe arkliai. Savaitgalį net 2 miesto sporto rūmų ir Viliaus Variakojo sporto mokyklos salėse vykęs tradicinis tarptautinis stalo teniso turnyras burins suvadino įvairių kartų šio žaidimo aistruolius. Čia yra 14 turnyras skirtas Matijošai Šeimažolį atminimui ir mes jį pastoviai vykdam kiekvienais metais. Šiais metais mes turėjom gerų pasisekimų panevėžiečiai. Povilas Bagužis veteranų stalo teniso čempionate savo grupėje užėmė 3. vietą. Besirengdama kitąmet minėti solidų jubiliejų, Viliaus Variakojo 100-metį, jo vardu pavadinta mokykla didžiuojasi, jog pirmtako siekiai puoselėti ir populiarinti Aukštaitijos sostinėje stalo tenisą tęsiami. Kasmetį veteranų turnyrą верtina и свечи, и савишки. Мне очень приятно всегда приехать на этот турнир, который организуется уже много лет. И организаторы всегда приглашают меня лично с просьбой еще привезти игроков из Латвии. И наши латышские игроки всегда с удовольствием сюда едут, потому что турнир очень такой добродушный, очень хороший. И интересно и поиграть, и пообщаться. И всегда хорошо то, что организаторы всегда не думают не только о играх, но и о того, чтобы этот парад открытия всегда был каким-то интересным. Kiekvienais metais vis gausesnis žaidėjų būrys atvyksta į mūsų Panevėžį, į tą turnyrą, kuris labai yra nuostabiai organizuojamas. Ir dėka montuotojo, akcinės bendrovės montuotojos direktorio Antano Katino ir Valerijaus Razanovo, kuris labai daug jėgų padeda organizuojant turnyrą. Aš šitam turnyre dalyvauju kiekvienais metais, nors būnu ir nepasiruošusi, bet man tai įpareigoja, kadangi vyro atminimui tas turnyras. Ir džiaugiuosi, kad tiek daug dalyvių su noru atvažiuoja ir laukia to turnyro, teiraujasi, ar jis įvyks, ar dar bus. Žodžiu, tai džiugina, kad yra draugų tokių ištikimų ir taip tikrai prisimenančių. Prie teniso stalų varžėsi sportininkai panevėžiečiai pelnė ryškių pergalių.
Turnyro nugalėtojo taurė įteikta Povilui Bagužiui. Vanda Matijošienė savo amžiaus grupėje 1. Vytautas Žukauskas užėmė 3. vietą.